Labas rytas. Va, štai mes vėl. Na, jaučiuosi biškai nekaip. Peršalo jaučiu savaitgalį namie, kaip buvau. Turiu vaistų, bet būsiu pavėlavęs gerti. Tai va, 4 ryto. Kėliaus anksčiau, nes dar noriu užsukti autohofą, užsipilti kūrą. Ir vis tiek būsiu vietoj šiek tiek po 7. Ir dar pamėginsim šiandien persikelti į Daniją su keltu. Kaip ir minėjau. Ir išsikrauti. Ir paskui jau žiūrėsim, nes jau su laiku, man atrodo, bus nelabai kas. Gal ir pasiliksim vietoj mėgoti. Tai busim vietoj, bus matyti. Gal ilgai užtruks kol pakraus, nes ten gali būti daug dalių skirtingų. Ten gali būti pora dalių. Ekrano vidinė dalis. Pas mane rašo, kad iki 2,90 m aukščio gali būti dalių, tai vienu žodžiu miksas, toksai miksas. Esu jau vežęs, bet šį kartą padarysiu video kaip priklauso, nes tą kartą padariau ir pusę video irgi nėra, aš nežinau kur jie prapuolė. Iš viso turo gal 5-6 video. Peržiūrėjau aš juos ir nusprendžiau, kad nėra tikslo dėti, nes nieko ten nėra realiai. Gerai. Apsuku kamerą, užsipilu kavos ir tuoj pradėsim judėti. 6 minutės kitų darbų. Apie jo apžiūrėjau, viskas gerai. Priekaba net kabinta, padangos nenuleistos. Vienu žodžiu, kiekvieną rytą taip darau. Atsikeli, apeini, apžiūri, ar viskas tvarkoja. Kadangi esu tušęs, aš net turiu nedarinėjau. Nors reikėtų greičiausiai palėti, ar niekas nieko nebuvo galentų tų skirsinių. Nors aš labai abejoju. Tai tiek žinių, perleidžiu jūsų priekį. Užimtas. Nes labai daug kas čia važiuoja. Ir maistas skanus, pigus. Apsivalėm biškį langus, prisipylėm langų skyšę prie tą pačią. Ir važiuojam toliau. Vietoj būsim po 7. 15 kažkur. Plius minus. Na va, privažiuojam. Firma. Už kampo čia bus to. 300 metrų iki firmos. Atėjau į ofisą. Sako, nori krautis, sakau jo, sakau, žinot ką, aišku, sako, kad žinom. CMR iškėlė, Lonsdorfer, sakau jo, sakau, tie patys. Gerai, einu, sakau, pranešiu, pasakysiu, kad atvažiavai jau. Tai laukiam, gerai, iki greito.
biški. Palauk popierių, kol padarys. Viskas, ready, iki kelto. 288 km. Gau, gau, gau. Pamėginsim dar šiandien pristatyti krovinuką. Turėtumėm spėti. O, šaunolės, kolega. Palaukė. Dabar mums išlysti. Jo, planas toks. Šiandien išsikraunam ir kažkur darysimės pauzę. Greičiausiai atgal į keltą ir į Vokietiją. Ir viskas. Na va, privažiuojam uostą. Woodgarden uostas. Iš čia kelias į Švediją ir į Daniją. Danija kelias kažkur 45 minutės. Plius minus. Ir nusipirksim bilietą, galima DKV kortelę susimokėti. Ir viskas, užrašysim lapelį. Nufotografuosiu, įdėsiu, kaip atrodo. Pasiimam bilietus. Va. Ir palausiu, kol biškį prasklaidysiu ir važiuosiu į linijas. Sekantis keltas po pirmos 15. Aš abejoju, ar mes spėsim iš šitą. Privažiuojam prie šlagbaumą. Pyp. Atsidaro šlagbaumas ir važiuojam. Mum paskirta 14 linija. Tai mes čia ir važiuosim. Nu va, po pirmos 15 tą keltą nespėjom, bet važiuojam į sekantį. Po pirmos 35 pradeda leisti kitą keltą. Didelės bėdos nėra. Labai daug fūrų šiandien. Aš paskutinius kartus, kai važiavau, tai čia visada buvo anksti ryte. Pagaliau važiuojam. Čia šituose keltuose žiauriai mažai vietos yra išlipti. Belgas čia prieš kelis mėnesius tai net pasiliko vidinės, nebeišlipo. Nebeišlipo lauk. Viskas, atplūkiam. 47 minutės su prisišvartavimu. Kažiam man iki vietos 36 km. Greitai mes. Cak, cak, cak. Svarbiausia, kad iškrautų, nes aš tam būsiu 4 valandą. Tai žiūrėsim, ar mane iškraus, jeigu ne, tai faktas, kad pasiliksiu ten vietoje mėgoti ir rytoj 7 ryto išsikrausiu. O kai bus, matysim. Čia gali paso prašyti, kai praeitą kartą ir paso.
Ir... CMR'us tikrino. Liepė didyti priekabą, norėjo pasižiūrėti, ar nėra pabėgėlių. Sakau, pabėgėlių, sakau, čia pas jūs, sakau, kad pabėgėliai, sakau, dabar Baltarusijai. Ir Kalaisė, tai sako, dabar visi, kas buvo Kalaisė, bėga į Daniją. O taip pat. Aš sakau, čia dabar Anglijoje, kai buvau. Beje, įkėliau video. Pasižiūrėkit. Prisieksiu linką. Čia kažkur. Čia va. Tai... Pravažiuojam postą. Šį kartą niekas nieko. Jokių popierių, nieko nenorėjo pasižiūrėti. Viskas tvarkoj. Kaip sakant. Gazas, dugnas ir lėkiam. Sveiki atvykę į Daniją. Iki vietos pusantro kilometriuko. Čia labai graži vietytė. Aš vis galvojau užsitraukti droną. Dieną čia, kai atvažiuodavau. O greičiausiai šiandien vakare čia ir pasiliksiu stovėti. Niekur nebevažiuosiu. Nes to laiko pas mane irgi ten nelabai kas liks. Nors nedaug pasikrovęs, esu turėtų greitai iškraut. Be, manau, neverta kažkur važiuot, brautis, nerasi paskui kažkur parkingo ir... Tai yra bus laikai perdirbti. Nėra tikslo, jeigu yra kažkur pasilikti, ir pasiliksiu. Jo labiau rytoj, jeigu krovinę neturi. Ir greičiausiai reikės kažkur tai testą pasidaryti, irgi paskambinau firmą. Pasakiau, kad sakau, turėkit omeny, kad jeigu kažkur krautis, tai man gausit surasti ir test centrą, kur privažiuot su sunkvežimu. Žiūrėsim, kaip čia bus. Kuo toliau, tuo smagiau daras dirbti. Nu, mes jau kaip ir vietoj. Praleiskim velosipedistą. Mink, sportininkė, mink. Tai va, esam bečikiai. Sparniukai tokie nemaži. Jo, čia masyvi sparnai. Viskas, brangiai. Išsikrausiu, prisistatysiu. Nu ką? Prastavėjo pusantros valandos iškrovę. Vokiečiai putojas. Sako, mes visas darbas yra mūsų su kranu viduj, negalim naudotis. Mes sako, negalim net kariuko vairuoti, autopakrautuvo, to kaip jis čia lietuviškai vadinas. Tai vat pralaukiau daugiau negu valandą laiką, kol atvažiuos kariukas, kad mane iškraut 4 dalis ir vieną paletę. Iškrovo per gal kai 10-15 minučių. Tokie reikaliukai. Viskas, važiuoju čia už kampo, yra parkingas. Aš bet turiu valandą apie 4, tai realiai man net nėra tikslo kažkur važiuoti. Čia yra parkingas, kur galima stovėti. Tai čia ir pasiliksim Danijai. Dasipirkau vinietę dar vienai dienai. Ir viskas. Mėginsim čia stuot. Taip atsistuosim. Ir viskas. Darbai baigti. Darbai baigti. Bet tik gaila, kad Danijai. Kadangi internetą taupau, tai nelabai. Tai čia galiu ir teleko pasižiūrėti. Video įkėliau į YouTube vakar ir šiandien paleidau. Tai įkelnėti nebereikės. Taigi, mano brangiai, ačiū labai, kad žiūrėjot. Šitas video bus taip pat trumpesnis. Prenumeruokit, spauskit like ir iki kitų kartų. Gero vakaro ir iki.